Daržininkystė ir sodininkystė pamėgo daugelis lietuvių. Vieni nori turėti sveikesnių produktų, kiti tikisi sutaupyti. Daugėja ir tokių, kuriems darbas darže ar sode tapo pomėgiu. Tad nenuostabu, kad sulaukę pavasario, daržininkai užplūdo parduotuves, dairydamiesi sėklų. Užsiauginame ir paskui sėdame arba laukė sėjame, arba šiltnami sėjame, tai pomidorus, arba šiaip kokias žolinės prieskoninės daržovės. Jeigu turi vietos, tai ir sėjo, jeigu neturėčiau, tai gal ir nesėčiau, bet kadangi turiu prie namų nedaug, bet man labai patogu. Krapai ir salotos ir ypatingai pavasarį svogūnai auga. Taip. Skaniau savo užaugintam darže? Iš esmės tai taip, bet vis tiek visus metus negali turėti, vis tiek reikia įpirkti. Į parduotuvės supranti, nes visiems tik tiek, kiek užsiaugini morką, gal tenai žiemą gali būti. Ir kapustus kokius 3-4 susiauginu. Štenka man. Visas daržovių sėklas varku, kadangi turim sklypą kaime, tai viską sodinam. Ir agurkas, ir pomidoras, ir svogūnas, šiemet griežčius net pasodinsiu. Platų sėklų sodinukų ir kitų sodininkystės prekių asortimentą kasmet atšilus orams pasiūlančio prekybos tinklo Maxima duomenimis pastaruosius kelerius metus lietuviai aktyviau domisi daržininkyste. Pastebima, kad pirkėjai vis labiau siekia natūralumo, tai rodo beveik dvigubai išaugusi ekologiškų sėklų paklausa. Pastaraisiais metais stebime vis didesnį norą lietuvių gyventi sveikiau, maitinti sveikiau. Ir tikrai sportuoti daugiau, tai tikrai auga ir ypatingai ženkliai išaugę yra ekologiškų daržovių sėklų pardavimai. Ir jeigu žiūrėti, palyginus duomenis pirmojo šių metų ketvirčio su praėjusiu metu tuo pačiu periodu, tai yra maždaug ekologiškų sėklų pardavimai išaugę maždaug 40 truputį daugiau procentų. Tai jeigu iš viso, tai yra jau parduota beveik 90 tūkstančių ekologiškų sėklų pakuočių. Galima sakyti, tai tikrai rekordinis susidomėjimas. Jei vieni pirkėjai yra labai konservatyvūs ir metų metus perka tų pačių veislių pomidorus ar agurkus, tai kiti kasmet mėgsta išbandyti vis kitas veislės, domisi pasirodančiomis naujovėmis. Visgi didžioji dalis pirkėjų ištikimi tradicinėms mūsų klimato sąlygoms, puikiai tinkančioms daržovėms. Pirmiausia sėja pomidorus, agurkus, ritikėlius, salotas, morkas, burokėlius, sodina svogūnus. Tai matome, kad auga įvairių sėklų populiarumas. Ypatingai populiariausių šalyje daržovių sėklų, jeigu palyginti tarkim pardavimus kelerių pastarojo metų, tai jų parduodama maždaug 3 kartus daugiau, jeigu lyginti vasarį ir su sausiu, o pirmąjį pavasario mėnesį, jeigu palyginti, tai ypatingai daug perkama gėlių, papuošti aplinkai, ir tuomet gėlių pardavimai išauga net 6-10 kartų priklausomai nuo gėlių rūšies. Užsiauginti daržovių patiems ar aplinką papuošti gėlėmis, o tuo pačiu kartu su šeima prasmingai leisti laiką, skatinama ir įgyvendinant projektą Linksmieji daržiukai. Prekybos centruose Maxima tam tikrą kiekį specialiais karuliais pažymėtų prekių perkantiems pirkėjams dalinamos sėklos, kurių net 18 rūšių. Jos tinkamos sodinti daržuose ar namuose ant palangių. Aš tai buvau pasėjus, pradėjau augti digelį. Tai ir pasėjau gavau. O ką tu pasėjai? Daržinius builius kažkokius tai. O aš ramunėlis. Pradeda augti daigeliai. Tai man tai labai patinka sėstam. Auga, palaisti vėl. Na, o tau kaip augalėlis auga? Mano dar nelabai auga, nes ką tik pasodinau, bet tikiuosi, kad užaugs didelis. O kaip prižiūrit? Aš paprastai va, kiekvieną dieną papurškiu ir viskas. Nes aš palaistau, pasižiūriu arba augo kiek nors. Sėklų kainos pasak prekybininkų nekito. Sėklų ir svogūnėlių kainos viruoja nuo vos 40 euro centų iki 3/4 euro priklausomai nuo sėklų rūšies.